Taigi, aš čia turiu savo monitorių. Senas, lempinis monitorius, kineskopinis, gana storas, jeigu pasižiūrėtum čia. Nepalyginsiu su mano kitu monitorium, kuris, aišku, yra naujesnis, geresnis ir didesnis. Bet šitas monitorius turi vieną labai gerą funkciją. Jeigu aš čia paimsiu magnetą, aš jau turiu kelis, turiu 5 gana stiprius magnetus, kurie šitaip veikia. Jeigu paimsiu mažesnį ir pridėsiu prie ekrano, žiūrėkit, kas bus. Matot spalvos? Kai laikytis labai prieš ekraną. Vairios spalvos. Čia su vienu magnetu. Jeigu paimsiu antrą, tokio pačio dydžio, sakykime, matysim, kad tų spalvų spindulys yra daug didesnis. Jeigu paimsiu visą koką, visus 5 magnetus, kuriuos turiu, ir pridėsiu prie ekrano, efektas visai kitoks. Ir jeigu juos skirtingai judinsiu, skirtingi efektai darysi mano ekrano. Tai žinoma, labai blogai mano ekranui, todėl aš to stengiuosi daug nedaryti, kaip mažais tarpais, kad jo visiškai nesugadinčiau, bet pasižiūrėkit, kaip faina. Jeigu turit seną lempinį monitorių ir nebijot jo sugadinti, tai ir dar turit magnetą, tai iš viso faina. Galite išbandyti.